šimtai saulėtekių pro šalį. Nubrido pievo visą. Birželio 29 dieną Alytaus aerodromo bagažinių turgelis ir vėl su daina visus kvietė čia kažką iš savo nereikalingų reikmenų parduoti, kitiems tai nupirkti, bet svarbiausia buvo privalu pasveikinti sutiktus Petrus ir Povilus su jų vardo diena. Aš laumės juostą pamačiau. Su šventėm, su Petrinėm visus, lai džiaugiasi jūsų širdies. Labai linksmai jaučiamės, todėl kad toj vardo diena vieną kartą metuose būna. Ir labai norėčiau visiems padėkoti, kas mane sveikino. Palinkėjo, aišku, man stiprybės. O labiausiai norėčiau sveikatos, kada galėčiau jūs linksmyti visus ir matyti tokius žvalius, kaip ir šiandien. Ačiū. Dabar visai gerai skamba. Nu taip, gonerio balsai. Armonikutė maža, bet buvus diatoninė. Tai dviejų tonacijų, vieną traukiant, kitą stumint. Tai čia išardžiau akordioną gonerį ir sudėjau tiek į bosus, tiek į balsus akordioną. Tai esat geras meistras? Ne, meistras toks, kaip ir bandymai. Bandau kažką, tai ieškau kažko, tai... Tai ir štai radio grais. Bandysim įjungti. Kodėl pirko, nėra geros radijos? Kas šitą gražesnė? Šį turgelį atvyko daugiau negu praeitą. Ir tikimės, kad mes pilnėsim ir daugėsim. Ploto tikrai turime, kviečiame visus užsiregistruoti. Visokių daiktų, kokių žmonės turi garažuose, butuose, sandėliukuose, visko jie čia priranda. Tai jūs į ką gerą nuo turgelį? Žiūrėkit, ką radau, draugų daug. Turgelį atvykot gal kitko, nuspirkot, nežinia. Nežinokit, atvažiavau aplankyti visur, pasižiūrėt, kas čia gero, bet super turbus. Super, ne? Nu tai jeigu vėjo rado, tai super. Jo. Ir dar su garantija. Nupirkau akinius ir nešviestu man saulė, taip ir... Ar brangus? Nu, kažkiek. Euras, vienas euras. Ką turit įdomu šiam prekyboj? Visko pažiūrėk. Visko, ne? Visko, tik pirk. Tai iš kur čia kapturėjai? Per tiek metų sukaupta. Šis turgelis neblogai visai atrodo. Gerai, gerai. Teks aplankyti ir tankiau. Nu tai visą turtą vešit ir atvešit. Taip, tik tai tegu perka. Žinokit, labai, labai puikių prekių galima rasti. Čia va, žiūrėkit, antikvarinė statulėlė, kur dar man nuleido šitas pardavėjas porą eurų. Ir visgi, matau, nusipirkot armonikėlą. Nusipirkom. Kodėl? Ai, tiesiog... Grojimui. Mokytis? Taip. Tai ir brangi? Ne, nebrangi. Mokėjau 2 eurus. Labai patenkinta. Nu ką, va, biškį nupirkau visi. Tai vis trūksta visko kažko. Nu, gal dar rasim ką nors, ką čia žinai. Sukin vieną pusę, pasakyk mergelę, ar to mano būsi fukų kratelį. Sukin vieną pusę, pasakyk mergelę, ar to mano būsi. Oi, pjauna, lanko šieną pjauna. Oi, pjauna, lanko šieną pjauna. Oi, pjauna, lanko šieną pjauna. To mano mergelė vežimėlį krauna. Oi, pjauna, lanko šieną pjauna. To mano mergelė vežimėlį krauna. Nesu savo žirgu pas mane abiojai. Nesu savo žirgu pas mane abiojai. Nesu savo žirgu. Pas mane abio, ir ne savo žirgia, ir man padovanoja. Esu savo žirgiu, pas mane abio, ir ne savo žirgia, ir man padovanoja. Nepavėluokite niekada į turgelį Alytaus aerodromas. Danielius net, visur Danielius dalyvauna.